Sveiki, žiūrovai. Turim naujienų. Deimantas jau grįžo. Grįžo iš tiesų jau seniai. Paskutinį kartą, kiek pamenat, jis buvo išvežtas į Klaipėdą. Tai čia padarysiu tokį, žodžiu, turėjo video gautis daug įdomesnis ir fainesnis, kaip važiuojam į treniruotę ir pirmą kartą išbandom. Bet nutiko šiokių tokių nesklandumų, dėl to video bus tokiu formatu. Tiesiog BMW stovi čia, o aš papasakosiu iš video įrašų, pafilmavęs, parodysiu, kaip kas vyko. Tai žodžiu, išvežėm BMW į Klaipėdą. Išvežėm į Klaipėdą dėl to, kad reikėjo sudėti pravodkę ir užvest BMW pagaliau, nes viskas jau buvo kaip ir surinkta techninė dalis. Tai va, praėjo 2 mėnesiai, Klaipėdoje pralaukiau, kol padarys man. Viskas ok, viskas kaip sutarėm pagal planą. Ir gavau vaizdo įrašą iš Klaipėdos, kaip automobilis jau užvestas. Tai va, priseksiu tą vaizdo įrašą, kaip pirmą kartą pamačiau, kaip automobilis užvestas. Buvau labai laimingas, nes 3 metus laukiau už tą momentą, kada pagaliau pamatysiu, išgirsiu tą garsą. Nu, pradžiai video formatu, bet vis tiek nesvarbu. Ir gavau pirmą žinutę, pirmas klausimas buvo, aišku, kiek arklių pavyko atsukti. Tai 717 arklių, žodžiu, atsukti. Tai man čia skaičiai buvo kosmosas ir šiaip nekantravau greičiau nuvažiuoti, pasiimti ir pabandyti tą mašiną. Tai va, nuvažiavom į Klaipėdą ir pažiūrėkit, kaip atrodžiau laimingas pirmą kartą sėdęs į mašiną, kai jau po 3 metų pagaliau užsivedė. Tai žodžiu, atsivežėm iš Klaipėdos, su draugu nuvarėm į Klaipėdą, atsivežėm iš Klaipėdos, atvarėm, dar kiek pamenu, man atrodo, tą patį vakarą įsivarėm į garažą ir nuvarinėdami nuo tralo, pašildėm mašiną, nu ir atrodo, nes ten Klaipėdo bijom net pagazuot, atrodė viskas, blem, ten viskas sulūš, atrodė ir viskas brangu ir baisu, bet į garažą atvarius pašildėm, galvoju, blem, nu reikia pagazuot, paklausyti, kaip jisai dirba, nes ant laisvų labai tyliai dirba ant laisvų apsukų, bet kai pagazavom, to išgirsit koks garsas, bet per kamerą, aišku, taip neperduos. Bet mane nustebino. Šiaip visada mėgau V8 ir mėgstu V8, garsas man tas afigenas V8, bet šitas garsas toks buvo, kai taip greit ir staigiai kelia apsukas, žiauriai patiko, tai jau su nekantrumu laukiu pirmos treniruotės, kada išlėksime pavažinėti ir blem. Iš tiesų nustebino, kaip jau jaučiau tą galę, nors jinai dar nevažiavo, tik tai kol kas vietoj varinėjom, nes baisu buvo pavažiuoti. Buvo, aišku, dar šiokių tokių trukimėlių, apie kuriuos turbūt papasakosiu. Tai žodžiu, kitą dieną dar ką atsiminiau, kad man yra įrašyta ir ta antilak funkcija. Ne karto, ne vienam automobilį neturėjau, nežinau, kaip jinai veikia. Tai iškart galvoju kitą dieną, blem, reikia bandyti antilagą, varom, pažiūrėsim, kaip antilagas veikia. Tai nuvariau vėl, ten pakaitinau mašiną, pašildžiau iki darbinės tos temperatūros, palaukiau ir tada pabandžiau tą antilagą, kaip veikia. Vėlgi, sakau, video pamatysit, video garsas to neperdos, bet ten žiauriai faini garsai ir man labai patiko. Aišku, trasai turbūt ten visai kitaip atrodytų, girdėtųsi, nu, žodžiu, nekantravau tą išbandyti, bet va, žiūrėkit, kaip veikia antilagas. Žodžiu, kadangi jau viskas buvo techniškai kaip ir tvarkoj, norėjau jau išbandyti treniruotę, tai reikėjo dirbti prie kėbulo. Pradėjau kėbulo darbus. Durys, langai, reikėjo susireguliuoti lopšį į vietą pastatyti, vairas, kad vietoje atsistotų, pedalai, kad vietoje atsirastų, kur turi būti, nes viskas padaryti reguliuojama, kad pagal save galėtum pasireguliuoti. Tai visus šitos dalykus reguliavau, parodysiu, va, kaip langus dėjau, su langais ten su durim buvo reikalų iš tiesų ir turėjau paruošti tam, nes neturėjau dar garažo, kaip ir dabar dar matot, neturiu garažo, Deimantas stovi lauke. Ieškau garažo, kur jį priglausti ir laikinai jisai stovi čia. Dar susivest kažkaip reikės. Šitą tai bolėmėnė dar sueina, kaip ir ant gumos gulasi normaliai. Šitą pusę. Ir tai, na aišku, čia dar durys nesureguliuota.
Bet esmė, kad vaisiai koksai. Balalaika, nes stiklo pluoštas, nežinau, kaip ten tvarkingai padaro, va šitą pusę uždaryta, va. Pirštas telpa. Turėtų būti taip. Bet kaip ją padaryti, neįsivaizduoju. Nu, kažką reikės galvoti, bet jisai turi būti nuimamas. Nu, čia, aišku, dar varžtus normalius. Užsakiau tokius, kur rankom užsisakinėt. Bet jisai va. O gal čia dar dėl to, kad viskas nesusukta normaliai ir čia šitas tvirtinimas įsidės, nesuprantu. Kol kas gaidys. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you to the day. Sudėjau langus, sustačiau pedalboxą, viską, kaip ir sakiau, ką minėjau, padariau. Žodžiu, pedalboxą sudėjus. Dar to nežinojau, bet pradėjo apsukos keltis iki 2000. Užvedi šaltą mašiną, iškart 2000 apsukų pakyla. Tai va, tie 2000 apsukų man jau nelabai patiko, bet ką dar dariau, vairo stiprintuvas neveikia ant stendo. Tai radau, kad vamsdelis buvo nepriveržtas, priveržiau vamsdelį, pripyliau skysčio, bet po to, kai tą sutvarkiau, vairo stiprintuvas pradėjo veikti ir pakilo apsukos iki 2000. Tai mano mintis buvo dėl to, kad varikliui lengviau pasidarė, dėl to jisai pradėjo kelti apsukas. Niekaip kitaip negalėjau suvesti, nuo ko dar tas nutiko. Visai pamiršau pedalboxą. Taip, apsukos atrodė taip, kaip video dabar matot. Kas čia buvo? Nežinau. Ko čia užgės? A buvo, kad pylė, kai? Ne, sakė 30 litrų, bet čia hūz net kaip valgo ir hūz net ar 30 tiksliai, net nežinau. Ne, šiaip turėtų girdėtis, kad tipo... Papustočiai viskas paprasta, nėra imobilizerio. Imobilizerio, sakytum, žinau, užėdavau. Nu, jeigu pradėsi gazuoti ir užgės, tai aišku, kad nėra kūro jau viskas. Nėra, kad pažiūrėt spaudimą, ar ateina. Žinai, gal yra šitas pipsikas, kad paspaudž, žinai, pažiūrėt, ar yra spaudimas kūro ar ne. Nežinau, ar toks yra. Ble, davai dar kartą bandau. Tai jeigu tu gazuosi ir jinai užgės, reiškia viskas, nebėra kūro. Nes iškart gesina.
kai padarė šitą. Matai, dar temperatūra biškai atvėso etanolis Jo, kitaip. vienas dalykas atvėso temperatūrą, antras dalykas, kai buvo padaryta iš karto, buvo vairo stiprintuvas neveikia ir jam sunku buvo sukti. Dabar vairo stiprintuvas sutvarkytas ir visi po to pradėjo laikyti 2000 apsukų, nors prieš tai laikė gražiai. Ir kai pradėjo 2000 apsukų laikyti, pradėjo laisvų ir nukritinėti. Čia viskas bus surišta, aš manau, pasijungs, suprogramuos ir... Ogytė. Normaliai fonas keičiasi. DM2, Hammeris, F-kė, Civicas dabar. Žodžiu. Po to paprašiau, kad pasijungtų nuotoliniu būdu prie DM2, pažiūrėtų, kame yra problema, kodėl 2000 apsukų kyla. Tai žodžiu, priežastis buvo tokia, kad pedalboksą kaip pastumiau, kažkaip daviklį turbūt sujudinau ir jisai rodė kelis procentus ten gazo padėties, kad paspausta. Viskas, tą nuresetino, atsistatė, apsukos dirbo gerai. Tai žodžiu, pakeičiau antifrizą, todėl kad artėjo šalčiai, šaltis artėjo, buvo vanduo supiltas, nenorėjau, kad prisidirb problemų, tai pakeičiau antifrizą ir pastebėjau, kad vandens lygis šiek tiek nukritęs bakelėje, bet ten trūko nepilno puslitrio, man atrodo. Tai pagalvojau dėl to, kad nusiorino sistema, tiesiog puslitris dingo, tas kažkaip nenustebino. Pakeičiau antifrizą, po pakeitimo antifrizo užvedęs buvau kitą dieną berods. Tai buvo garai, tokie kaip ir balti garai, bet automobilis stovėjo čia ir savaitę, ar ten 2 buvo prastovėjęs ir užvesta, tai kondensatas duslintuvo vis tiek buvo, drėgmėta turėjo garuoti, įsivaizdavau, kad ten drėgmė ir dėl to garuoja. Tai žodžiu, tas manęs labai nenustebino. Einam toliau. Žodžiu, antifrizą pakeičiau antifrizą, galvoju, pats laikas išvažiuoti į aikštelę jau pasitreniruoti, ne pasitreniruoti, išbandyti, kaip dirba mašina, kaip veikia valdos ir taip toliau. Ten nieko nėra, panelių nėra, daug detalių nedarinkta, bet galvoju, viską, kai visada pradžioje ant hamutų kažką sutraukė, kad tik nieks netabaluotų, nesilakstytų ir išbandyti, kaip jinai važiuoja, ar kažkas lūš ar ne, kad iškart ieškoti gedimų, kažką taisyti. Tai žodžiu, užvedu tą mašiną, pašildau vėl iki darbinės tvarkingai, čia buvo koks, nežinau, 6-8 užvedimas. Užvedu, standartiškai užvedęs, pašildęs, norisi išgirsti garsą, truputį pagazuoti. Per video pamatysit, kiek aš pagazavau, pergazuoju ir mašina užgesta. Kas vyksta toliau, žiūrim video. Ir kągi mes čia turim? Užgesė. Panašu, kad jau sezonas baigtas, atvažiavom. Įjungiam degimą. Vedam. Pizda. Bandau prasukti variklį. Čia yra pizdės. 3 metai darbo. Užvesta 10 kartų. Ir suplanuota padaryti pirmą išvažiavimą į treniruotę. Ir stovi ubagė. Nu nafig. Vandenėlis. Tai va,
jau turbūt kažkas aiškiau darosi. Ai, pala, jau video matėt, kai viskas vyko. Nu, esmė, kad variklis jau išimtas, jau ne 92. Išsukau tą tepalo filtrą, pamačiau tą antifrizą. Tepale, matėt, kokia konsistencija ten buvo. Ir problema buvo tame, kad nepadariau karteryje kažkokios, nu turbūt iš tos pusės reikėjo pasidaryti, karteryje reikėjo padaryti matuoklę tepalo, nes nu, elektroninės jokios matuoklės neturėjau, lygio neturėjau, bet būtų paprastas šitas tepalo matuoklė paprasta, išsitraukčiau, pamatyčiau, kad lygis didelis, neaiškis spalva ir tikrai aš jos negazuočiau, nežiūrėčiau. Kodėl tas nutiko? Nu, kol kas iškart galiu pasakyti, kas nutiko, tai yra, nuėmus karterį, pamačiau, kad yra užveltas indeklas, švaistiklinis, vienas vidurinis. Visų dar neišardžiau, vieną pasižiūrėjau, supratau, kad bėda jau nemaža ir toliau nelindau. Bet esmė, kad nelindau į galvą ir dar nežinau pagrindinės priežasties atsiradimo, kodėl antifrizas pateko. Žodžiu, prie galvos aš nelindau, galvos nenuiminėjau. Šitą variklį kaip gavau, aš pakeičiau indeklus, užfiksavau valvetroniką, viską padariau tokio crank-hoop kitą šitą sudėjau, viską padariau to, ko reikėjo, bet galvos nenuiminėjau. Nes šitie varikliai laiko tokias galės, galvos nepraputinėja, tarpinės geros, viskas ok. Nėra tikslo atsukinėti, veltui ten sriegius tampyti ir taip toliau. Čia mano tokia nuomonė. Tai kai nuimsiu, pamatysiu, kas ten yra, ar trukusi tarpinė, ar kas, nes kol kas čia yra labai didžiulė mistika, kodėl tas antifrizas pateko. Aušintuvą jau buvau nuėmęs, ten tarpinės veikos, viskas tvarkoja, ten problemos nėra. Nu tai kol nepamiršau, iškart pasakysiu, kad ieškau variklio, jeigu kažkas turit SP5, galiu nupirkti pliką, pilną ir taip toliau, jeigu už kažkokią geresnę kainą. Taip pat ieškau, kas galėtų man jį perinkti, nes man jau rankos nekyla dar kartą lįst prie jo kažkaip. Tai va, galbūt kažkas gali perinkti arba parduoti variklį, jeigu turit. Tai va, jeigu ką šita problema atsirado, pas mane atvarius tik tai, nes po mepinimo ant stendo tepalas dar buvo, šitas filtras buvo išsuktas ir patikrinta, tepalai dar buvo švarus, gražus. Tai čia prieš tuos kažkur 10 kartų, nu iki 10 kartų, 6-8 kartai čia užvesta, bet ir porą kartų iš jų pergazuota. Kažkas nutiko. Tai parašykit savo spėjimus kažkokius į komentarus arba savo patirtį, kas galėjo būti, galbūt kažką padėsit ir pavyks greičiau nuspręsti, išspręsti šitą problemą. Žodžiu, variklį nupirkti, aš tikiu, suprantu, kad yra, bet aš ieškau šiek tiek pigesnio gal varianto, nes dar iki pavasarį yra kažkiek laiko. Nu ir šiaip nelabai galiu sau leisti tiek pinigų. Lemba, jau daug labai išleista į šitą projektą, daug laiko, daug metų čia dirbu, darau ir lemba. Nors kažkiek norėtųsi sutaupyti. Aišku, į variklį nestaupysiu, bet uždėkit laiką bent jau, pasubscribinkit ir viskas, bus viskas ok. Šitas variklis vis tiek pavasarį išvažiuosiu tam kėbulę ir pamatysim, kaip jis gazuos.